Ankstų rytą Šiaulių rajone Raudėnų kaime kilęs gaisras suniokojo fermą. Liepsnuose ir dūmuose žuvo gausi gyvulių banda. Atvykus ugniagesiams, pastato stogas degė atvira liepsna. Medinis perdengimas buvo įlūžęs. Liepsnojo ant perdengimo sukrauti šiaudų rulonai. Mintant perdengimo dalims ugniagesiai nerizikavo eiti į vidų. Telyčios ir veršeliai esą buvo pririšti ir neturėjo galimybės ištrūkti. Pavyko išgelbėti vienintelį veršelį, o nudvėsė 65 galvijų banda. Fermos savininkai pastatą surentė prieš 7 metus, todėl ugniagesiai įspėja, kad elektros instaliacijos gedimas kaip gaisro priežastis mažai tikėtina. Kaip mes atėjom, jau sakau, viskas atėjo liepsnai vidų į įtnybį. Visi gyvulėliai buvo žuvę. Tai galima spėti, kad čia degė jau ne viena valanda. Porą čia momentaliai. Porą valandų mažiausiai turėjo degti, taip mes manom, kaip iš tikrųjų buvo. Nauja ferma buvo. Visa įranga ir vien ta įranga, kiek verta. Kas dar be gyvulėlių sudegė? Tai visa įranga, visas melžimo linija, šaldytuvai, vaistai, sėklinimo, visi įrankiai, viskas, kas reikalinga gyvulininkystėj. Prieš tai buvo apvogę salerkai išvogę iš traktoriaus, raciją pavogė, patį traktorių biškį pagadino. Tai gali čia tie pacanai kokie padegė. Versijos yra toks viena, kad tai galimas tyčinis padegimas, arba tyčinė žmogaus veika. Pagal matomus kol kas iš išorės ir požymis. O įėjus į vidų, žiūrėsim, kas yra viduj. Pagal pirminius tokius pasakojimus, iš tikrųjų, sakoma, kad elektra buvo atjungta, pastatas saugomas teritorijoje nebuvo.